Seime minint pasaulinio kultūros dieną iškelta taikos vėliava, atverta paroda, o balandžio 15 diena paskelbta kultūros diena, nes 1935 metais per 20 šalių ratifikavo Rericho paktą, sutartį dėl meno, mokslo įstaigų ir istorinių paminklų apsaugos, karo ir taikos metu. Nepriklausomybės aikštėje kartu su Lietuvos trispalve į dangų netrukus pakilsianti taikos vėliava, priminimas ir paskatinimas saugoti visos žmonijos kultūros vertybės. Taikos vėliava, rubino spalvos žiedas, juosiantis tris skritulius baltame fone – meno, mokslo ir religijos simbolius. Kultūra yra neatskiriama žmonijos dalis. Žmonija be kultūros – tai būtų tik tai biologinė rūšis. Ir todėl, kalbėdami apie kultūrą, turime galvoti visada, kad tai yra tiesiogiai susiję su taika. Taika ir kultūra – du neatskiriami dalykai. Taikos be kultūros būti irgi negalėtų. Kaip sakė Vydūnas, jei žmonių veiksmu reiškiasi žmoniškumas, tenka kalbėti apie kultūrą. Kultūra vykdo taikos misiją pasaulyje. Vėliavų grupės taikos vėliava gerb! Kultūros ministrė Liana Ruokytė Jonson linkėdama šią dieną visiems taikos ir kultūros klestėjimo pabrėžė. Įsipareigodami saugoti kiekvienos kultūros unikalumą ir pažindami ją, kuriame kultūros kelius ir ryšius, kurie globalių iššūkių pasaulyje leidžia mums atrasti bendras vertybes, bendrus tikslus. Iškilmingai pakeldami taikos vėliavą šiandien, mes Lietuvos žmonės prisijungėme prie visų pasaulio žmonių, kuriems taikos išsaugojimas yra pats didžiausias, pats svarbiausias siekis. Štai šiandien jau daugiau kaip 80 metų taikos vėliavai. Ir jie atsirado kaip atsakas nuolat karų draskomo pasaulio iššūkiams. Šis atsakas, reikia pripažinti, yra nuo pat pradžių labai artimai glaudžiai susijęs su kultūra ir menu. Neatsitiktinai šios taikos vėliavos iniciatorius Nikolajus Rerichas yra vienas pirmųjų kultūros vertybių išsaugojimo ir paveldo teoretikų bei ideologų. Būtent per kultūrą ir meną, per kultūros ir meno puoselėjimą Rericho pakto signatarai matė tiesiausią kelią į taikos išsaugojimą. Sutartį dėl meno ir mokslo įstaigų ir istorinių paminklų įsaugojimo inicijavo vokiečių kilmės rusų dailininkas, filosofas, keliautojas, visuomenės veikėjas Nikolajus Rerichas, kuris keliaudamas po įvairias šalis suvokė, kad pasaulyje yra daugybė gražių meno paminklų ir juos būtina saugoti. Sutartis, kuria įsipareigojama saugoti viso pasaulio kultūrinį, istorinį, dvasinį paveldą, plėtoti taiką ir tarptautinį bendradarbiavimą, buvo pirmasis tarptautinis susitarimas skirtas kultūrinėms vertybėms saugoti. Tai būna mūsų širdyse taika, tai bus mūsų širdyse taika, bus taika Lietuvoje ir bus taika visame pasaulyje. Tebūnie taika. Kultūros dieną Seime taip pat atverta vaikų Vilniaus Santariškių konsultacinio mokymo centro mokinių kūrybinių darbų paroda Laisva kaip paukštis – mūsų Lietuva brangi. Seime mes jau švenčiame 11 kartą keliama yra taikos vėliava ir Lietuva yra, na, ko gero, vienintelė kol kas valstybė paskelbta kaip taikos respublika, toks garbingas, reiškia, yra jos įvertinimas. Ir aš labai džiaugiuosi, kad ta šventė yra švenčiama pačiu aukščiausiu tai parlamento lygmeniui. Kuo daugiau žmonių, kultūros žmonių, pasaulio, kultūros pasaulio žmonių reikš aktyviau savo nuomonę, nesėdės už kampo stebėdamas, kaip situacija pasikeis jų labai arba jų nenaudai. Vis dėlto kultūros žmonės tai yra tie žmonės,
nuo kurių prasidėjo ir mūsų šitos Lietuvos nepriklausomybės era. 88-ieji, 89-ieji metai, tas brandolys mūsų išsilaisvinimo nuo sovietų mąstymo vergijos buvo ne kur nors kitur, o būtent rašytojų, muzikų, kitų kultūros žmonių, mokslininkų galvose, ar ne, ir sąjūdžio brandolys būtent ir buvo tie žmonės, ką mes šiandien vadiname kultūros šviesuliais. Taigi kantrybės, vilties, drąsos ir ryšto. 2006 metais Lietuvos Respublikos Seimas priėmė įstatymą, kuriuo balandžio 15 diena paskelbta kultūros diena. Tarptautinio taikos vėliavos komiteto prie Jungtinių tautų prezidentė daktarė Alicia Rodriguez Fernandez 2015-aisiais įteikė Lietuvos Respublikos Seimui taikos vėliavą ir paskelbė Lietuvą taikos respubliką. Šiuo apdovanojimu Lietuva pirmoji pasaulyje valstybė buvo pagerbta įvertinus nuoseklų taikos per kultūrą siekimą, pasaulinės kultūros dienos įteisinimą įstatymu, kasmetį taikos vėliavos iškėlimą, taikos miestų miestelių mokyklų skelbimą, kitas taikdariškas iniciatyvas.